dėl Lenkijos teisėjų tarybos pašalinimo. Spaudos konferencijoje dalyvauja Sigita Rudė, Filipo Donaitė, Europos teismų tarybos tinklo prezidentas. President of the ENCJ. Yes. Erik Kersavan, Europos teismų tarybos tinklo valdybos narys. Member of the board. Marija Kana, Europos teismų tarybos tinklo valdybos narė. And member of the board. Ir žodis suteikiamas teisėjų tarybos pirmininkei Sigitai Rudė. Labą dieną, dėkoju visiems susirinkusiems į spaudos konferenciją. Taigi, kaip žinote, šiandien Vilniuje prasidėjo Europos teismų tarybų tinklo neeilinė asamblėja. Visų pirma, norėčiau pasidžiaugti tuo, kad šis tarptautinis renginys vyksta Vilniuje, Lietuvos sostinėje. Mūsų teismų bendruomenė, teisėjų taryba tai vertina kaip tam tikrą ir mūsų valstybės tarptautinį pripažinimą. Yes, thank you very much for coming to this press conference. And this is not an ordinary assembly, and I'm very glad it is an international assembly that is held in Vilnius. And the court community and the Judiciary Council also is very glad that it is being held here in Vilnius. Tarp kitų klausimų, kurie buvo šiandien generalinės asamblėjos darbotvarkėje, be abejo pats aktualiausias, buvo klausimas dėl Lenkijos teismų tarybos pašalinimo iš šio tinklo. Ir čia aš norėčiau perduoti žodį Europos teismų tarybų tinklo pirmininkui, ponui Filipui Donetai, kuris ir pristatys, koks sprendimas šio klausimu buvo priimtas. Ačiū. Among other issues discussed in this assembly, in our agenda was discussed the issue concerning the expulsion of KRS from the network. And I would like to give now the floor to the chairman, Mr. Philip, who will introduce to you the decisions made during this assembly. May I speak? So, the KRS was suspended in 2018 and was stripped of its voting rights and excluded from participation to the activities of our network. Since After that decision, the board stayed in contact with the KRS and monitored the situation. Iš tikrųjų, po to sprendimo tinklas buvo nuolatos kontaktavo su Lenkijos nacionalinė teisėjų taryba. Visą laiką palaikė kontaktą. After suspension, however, no improvements have been found in the functioning of the KRS. Deja, po šito veiklos pristabdymo, iš tikrųjų mes stebėjome ir pastebėjome, kad nebuvo jokių pagerėjimų, jokio veiklos pagerėjimo, kalbant apie nacionalinę teismų tarybą Lenkijos jos veikloje. Jokių pagerėjimų ženklų. The situation, in fact, further deteriorated. Ir situacija vis kuo toliau, tuo labiau blogėjo. And that's the reason why the board decided to propose to the General Assembly the expulsion of the KRS. Ir todėl tai buvo viena iš priežasčių, kadangi situacija vis labiau blogėjo, valdyba nutarė teikti pasiūlymą asociacijai dėl Lenkijos nacionalinės teisėjų tarybos, aš toliau sakysiu KRS, iš pašalinimo. Today the General Assembly voted to expel the KRS.
Ir šiandieną Generalinė asamblėja balsavo dėl KRS pašalinimo. The ENCJ found that the KRS does not safeguard the independence of the Polish judiciary, does not defend the judges in a manner consistent with its role of guarantor of the independence of judges. Ja, ir iš tikrųjų asamblėja nustatė, kad Lenkijos nacionalinė taryba iš tikrųjų niekaip neapsaugo, negina savo teisėjų, o tai yra jos pagrindinis uždavinys, pagrindinis vaidmuo ginti teisėjų nepriklausomumą. This is not a decision that we want to celebrate. Iš tikrųjų tai nėra sprendimas, dėl kurio mes dabar turime švęsti arba džiaugtis. The KRS was one of the founding members of the ENCJ and contributed very much to the works of the ENCJ. Iš tikrųjų, tai Lenkijos nacionalinė teisėjų taryba buvo vienas iš įkūrėjų šitos asociacijos ir labai svarbus dalyvis. And the decision to exclude a member from our network is counterintuitive and as a decision that has not been taken lightly. Iš tikrųjų, tas sprendimas išbraukti, pašalinti narį iš mūsų tinklo nėra lengvas ir nebuvo lengvai priimtas. For each of the councils present here today who voted in favor of the expulsion, it was a decision to defend the values of the ENCJ and the values on which each judicial council must be funded. Iš tikrųjų, kiekvienos tarybos šiandieną dalyvavusios asamblėjoje nariams, kurie balsavo už nacionalinės teisėjų Lenkijos tarybos pašalinimą, tai iš tikrųjų buvo sprendimas, kuris reiškė ir tuo pačiu metu apgynimą vertybių, asociacijos ir tinklo vertybių gynimą. Councils for the judiciary must be independent of the executive and the legislature and defend the judiciary and single judges when they are under attack. Iš tikrųjų, tarybos, teisėjų tarybos iš tikrųjų turi būti visiškai nepriklausomos nuo vykdomosios valdžios ir nuo įstatymų leidėjų. Ir iš tikrųjų jų pareiga yra ginti teisėjus, tiek apskritai paėmus, tiek kiekvieną atskirą teisėją atskirai. So the convention that judges should remain silent does not apply when the independence of the judiciary is at stake. In that case, judges have the duty to speak out. Iš tikrųjų, pagal konvenciją tą reiškia, kad teisėjai turi tylėti, šiuo atveju visiškai netinka, nes iš tikrųjų šiuo atveju svarbiausias dalykas yra nepriklausomumas, nepriklausomybė teisėjų ir jie turi teisę. Jeigu kyla problemų, jeigu nori kažką pasakyti, jie turi teisę kalbėti ir būti išgirsti. There is a duty of the European judicial community to state clearly its opposition against any attack from the governments to the independence of judges. Iš tikrųjų, pareiga Europos bendruomenės, bendrijos yra iš tikrųjų kreipti dėmesį ir opozicionuoti bet kokioms atakoms prieš teisėjus, prieš jų nepriklausomybę, nepriklausomumą. It must be clear that we have not shut the door to the KRS. Iš tikrųjų noriu pabrėžti, kad durų
KRS mes neuždarėme amžiams. Once Neužtrenkėme. once a council for the judiciary in Poland fulfills the requirements of independence from the political power, we will be happy to have the council again in our network. Ir jeigu teisėjų taryba Lenkijoje išpildys visus reikalavimus, kalbant apie nepriklausomumą, teisėjų nepriklausomybę, suteikiant vienodas teisės, lygias teisės visiems, tada mes vėl atversime duris KRS. Okay, we are ready and available to answer any questions you may have. O dabar laukime jūsų klausimų, mielai juos atsakysime. Good afternoon, Michał Tracz from Polish TV, TVN24. First of all, I'd like to ask about the significance of this decision. Frankly speaking, it doesn't carry any formal issues, but from the, I don't know, so just please explain the significance of this decision. And secondly, about the results. We know 86 votes were for. How about the other 6? They were against or abstain? We had 6 abstentions, and the remaining votes were in favor of the expulsion. Tik tai 6 susilaikė, o visi kiti dalyviai balsavo už pašalinimą. I mean, the meaning of the decision for KRS, for judges in Europe, for judges in Poland. The meaning of this decision is that we have been, the ENCJ has been set up as a network to promote cooperation and assistance between independent judicial councils, which have as their objective, their aim, the protection and the promotion of the independence of the judiciary and of single judges. Iš tikrųjų, pagrindinis dalykas šito mūsų tinklo kaip tinklo yra visų pirma skatinti ir teikti pagalbą teisėjų taryboms. Visų pirma, aš kalbu apie jų apsaugą, apie jų gynimą, aš kalbu apie skatinimą jų savarankiškumo tiek teisėjų tarybų, tiek atskirų pavienių teisėjų. As long as a judicial council does not fulfill anymore the requirements of our statutes to be member of the council, it cannot stay in our network anymore. Ir jeigu teisėjų taryba nepildo reikalavimų, tų reikalavimų, kurie yra taikomi būtent nariams, tai tokia taryba negali toliau likti mūsų tinkle. Ačiū, turime nuotolinį klausimą. Saulius Banės klausia. Labadiena. Aš turėčiau klausimą tarybos pirmininkui pirmiausia. Kiek atstovų buvo balsavusių už Lenkijos pašalinimą? My question is to the chairman. So how many members voted for the expulsion of the KRS? How many? The vote is secret, so we know the number of members who voted 16, but we don't know how they voted. Na, tai yra iš tikrųjų slapta informacija. Mes žinome, kaip sakote, balsavimas, atsiprašau, tai yra slaptas. Mes žinome skaičių, žinome 16, bet kas kaip balsavo, tikrai negalim pasakyti jums. Ir aš dar norėčiau paklausti ponios Rudėnaitės, kaip suprantu, Lietuvos teisėjų tarybos atstovai, kurie atidavė balsą, jie balsavo už Lenkijos pašalinimą. Ar galite pasakyti argumentus, kuris remiantis tai balsavo? Could you say the arguments, specify the arguments, why did you vote for the expulsion?
Na, iš tikrųjų, rugpjūčio mėnesį Teisėjų taryba balsavo ir išreiškė savo preliminarią nuomonę, kad palaiko iniciatyvą valdybos dėl Lenkijos teismų tarybos tinklo pašalinimo. So I must say that back in August, the Council of Judges had expressed its preliminary opinion concerning the expulsion of the KRS from the network. Tai mūsų tarybos nariai iš tikrųjų laiko labai didelę vertybę teisinės valstybės principą, laiko savo uždavinių vienu iš pagrindinių ginti teismų nepriklausomumą kaip vieną iš demokratinės ir teisinės valstybės garantijų. First of all, I would like to say that our members, they consider as a huge value to pursue the principles of the legal state and independence, judiciary independence, as it is a guarantee of the democratic state. Mes laikėme, kad yra pakankamai duomenų, kurie patvirtina, kad iš tikrųjų Lenkijos teismų taryba šiandien nėra nei nepriklausoma ir jo labiau negina teismų nepriklausomumo principo Lenkijoje. And we had enough data confirming that KRS both is not independent and it does not defend or protect the independence of the Polish Judiciary Council. Ir iš tikrųjų laikomės tokios pozicijos, kad jeigu tokia situacija būtų toleruojama ir, tarkim, Lietuvos mūsų teisėjų taryba nebūtų pritarusi arba būtų susilaikiusi, tai reikštų toleravimą ir galbūt skatinimą tolesnio teisinės valstybės krizių plitimo Europos Sąjungoje. Krizių? Plitimo, to gausėjimo krizių. So our position was that if this situation, as it is in Poland today, is tolerated, so if the council, Judiciary Council, did not approve this decision, then it would mean that this situation is tolerated. And it would mean the growth of the number of crises in Europe. Labas vakaras, Gabrielė klausė iš Info TV žinių. Aš norėjau paklausti tinklo prezidento, ar pašalinimas Lenkijos įsigalioja jau šį vakarą, ar tai yra numatyta konkreti data. Tas terminas jisai bus neribotas, kiek Lenkija bus pašalinta. Ir kitas dalykas, jūs minėjote, kad Lenkija turės teisę sugrįžti į organizaciją, tai klausimas jums, ką Lenkija turi padaryti, kad sugrįžtų į šį tarptautinį tinklą. So the question is to the president. So could you specify, the date? When will this decision start working? On what day, yesterday, today, or when? What is the term of its operations? And what will the KRS have to do? What requirements it will have to fulfill in order to return to the network? So the decision is effective as of today. But please consider that the KRS since 2018 has been suspended from the network. Ja, taip, pradės veikti šitas nutarimas nuo šiandienos. Šiandien yra ta diena, bet nepamirškite, kad Lenkijos nacionalinė teisėjų taryba, jos veikla yra pristabdyta nuo 2018 metų. So, in order to be admitted again in the network, the KRS will our network to become member. Iš tikrųjų, tam, kad sugrįžtų, tam, kad būtų priimta atgal į tinklą,
Lenkijos nacionalinė teisėjų taryba turi įrodyti, kad ji išpildė visas sąlygas, visus reikalavimus, kurie yra šiame tinklo reikalavimus. And in order to assess whether a council for the judiciary is independent, a number of factors are to be taken into account. Iš tikrųjų, tam, kad įvertinti, ar iš tikrųjų teisėjų taryba yra nepriklausoma, reikia atsižvelgti į visą eilę veiksnių. The composition of the council, the way of election of its members, and the behavior, so how the council fulfills its role of guarantor of the independence of the judiciary and of judges. Iš tikrųjų, tie faktoriai, tie veiksniai, tai yra visų pirma sudėtis, antras dalykas yra, kaip renkami nariai į šitą tarybą. Ir dar labai svarbus yra dalykas elgesys tarybos, ar jinai iš tikrųjų vykdo savo pagrindinę užduotį, ar užtikrina teisėjų nepriklausomumą. Dėkojame. Daugiau klausimų būtų? Bet paskutinis klausimas. Kodėl prireikė vis dėlto 3 metų, kad Lenkija būtų vis dėlto nesuspenduota, o pašalinta iš tinklo? Kodėl taip ilgai, jeigu matėte, kad situacija vis dėlto blogėja? Nežinau, ar aš išgirdau jūsų klausimą, bet kiek suprantu, jūs klausite, kodėl nuo 2018 metų iki dabar. Yeah, why did it take so long? In 2018, the activity was suspended, yes? And why did it take so long, 3 years, to expel it from the network? Frankly speaking, we all hoped that the situation in Poland could have improved. And our hope was to assess that the situation which convinced us to suspend the KRS had changed. Iš tikrųjų, tai pagrindinis dalykas tai buvo įsitikinti, kiek ta situacija, kaip jinai keičiasi, ar jinai gerėja. Ir mūsų pagrindinis dalykas buvo įvertinti ir įsitikinti, kad kažkas pasikeitė, bet niekas nepasikeitė. Dėkojame dalyviams ir žiūrovams, linkime gražaus vakaro. Thank you very much. Thanks to you. Ačiū už dalyvavimą. Thank you for your participation.